Sveiki visi, esam naujam video ir šiandien tikriausiai darysiu tą video, kur tiesiog ilgiausiai jūsų prašytas, tai darysiu nagus pagaliau. Tai kodėl taip ilgai nedariau šito video, tai dėl to, nes neturėjau kai kurių priemonių, kurias dabar turiu. Ir kaip matėt prie tam video, jeigu nematėt prie tam video, pasižiūrėkit. Gavau siuntą, kurioje buvo daug tų priemonių, tai dabar vat darysiu jums video. Jo. Mano nails dabar atrodo štai taip, mes jas padarysim į gražius nagus, aš šiaip dizainą dar neįsirinkau, bet žodžiu bus taip, kad šiandien dabar yra apie 5 valandas gal vakaro, šiandien pradėsiu nagus darytis ir tai pabaigsiu, ir jo, pradėsim aišku nuo dešinės, nuo kairės rankos, nes man taip lengviau, tiesiog stengsiuos paaiškinti, kaip aš darausi, nėra taip, kad aš kažkokia profesionalė, aš tiesiog apie gerus pusę metų jau taip darausi savo nagus, iš to kaip darausi, iš to kaip draugės darės, iš to kaip man padaryti buvo nagai, iš to mokausi, ar ten iš kažkokį video, tai sakau, profesionaliai aš nemokau, tai visų pirma, ką reikia padaryti, tai pasidaryti trumpus nagus, juos nusikarpyti, nusitildyti, kad tiesiog būtų kuo trumpesnė plakštelė, nu va, tarkim, tokio ilgio nagas jau tinka, bet šitą reiktų dar pakirpti, žinau, aš karpyti naudoju tiesiog tokias žiniplutes ir apsitildau su tokia dildė. Tai vat labai paprastas stepsas, tiesiog nukirpu nago ilgį ir nukirpus aišku, kad nebūtų tų aštrių kampų viską, nudildžiuoju, kad būtų apvalus gražus nagas. Tai jo, pasidarom tiesiog formą ir visus vienodo ilgio nagus. Ir tada kitas dalykas, ką darom, tai šita yra iškaip per aštri dildė. Tai paieškokiu tokios, ne tokios aštrios nago plokštelę pašiaušiu. Čia yra labai labai svarbus dalykas, ne per daug aišku, nesužalokit savo nagų labai, bet tai yra žiauri svarbus dalykas, nuo to priklausys realiai, kiek jums laikys tie nagai. Nes jeigu nepašiausit, tiesiog gali, nežinau, po 3 dienų jo nukristi. Tai žodžiu, tiesiog švelniais judesiais tiesiog pašiaušiame nagą ir būtinai prie kraštų, nu, kur gali liftant, nu, ta prasme, atsikelti tas nagas, tai tiesiog pašiaušiam. Matosi toksai, nu, tarkim, toks, matot toksai, toks ir toks, šitas yra toksai švytintis, turi tą tokį savo dar apsauginį, nes toks ne, o šitis jau nebeturi. Nusikarpiau dar odeles, dabar nagai taip atrodo. Jeigu tikrai norit būti užtikrinę, šiaip tikrai nebūtina, bet galite naudoti arba primerį, arba dehidratacinį tokį kaip, nežinau, skystį, kuris nuims nuo jūsų tiesiog nagų aliejus, visokius nešvarumus ir taip toliau. Ir dabar tipo, arba galite naudoti tiesiog tokį kaip realiais acetonų galit bandyti, nes jis irgi išsausina tą naga, tai kaip ir tas pats būtų. Tai va, tiesiog šiek tiek šio užsipilu ant čia ir tiesiog visus nagus nuvalau. Nes vis tiek, ką tik mes juos šlifavom ir panašiai, dulkių dar visur lykė, tai mes to norim išvengti tiesiog, kad neliktų tų dulkių. Tai jo. Ir labai greitai jie tampa susi. Ir viskas. Realiai nagas yra paruoštas. Sakau, galite naudoti tos dalykus, bet iš tikrųjų, jeigu neturi, tai paprastas acetonas ar nagų valiklis, tiks. Noriu šiek tiek iš tikrųjų vis tiek parodyti, ką naudoju ir panašiai, tai ką tik nusivaliau su štai šituo dalyku savo nagus ir nagai dabar taip atrodo. Tai dabar mes naudosim beisą, paskui reiks mums būtinai topo ir aš naudoju tokius poly gel, tarp tokių pakuočių ateina, tai kaip matot pas mane. Yra perkirpti tiesiog, kai aš nebeprieinu iki galo, aš noriu perkirpti juos. Ir tada, kad pasimčiau visą gėlį, tai jo. Tai va čia tie dehidratavimo dalykai, čia yra spalvos, bet čia yra tiesiog smagiai tų spalvų, bet man tiesiog netelpo jau į kitą dėžę sudėt spalvų, tai kadangi čia buvo vieta sudėjau čia. Tada, ko jums tikrai dar reiks? Nebūtina aišku tokio, yra visokių rūšių. Bet žodžiu, tokio dalyko, su kurio tu paėmi gėlį iš šitos pakuotės. Ir yra toks steptukas, su kurio tu išsklaidai visą tą gėlį ir formuoji nagą. Tai tokio dalyko tikrai prireiks, ta prasme, be šito dalyko iš tikrųjų labai sunku kažką gero daryti. Čia turim tokį tiesiog kaip dulkę nušluosti, tiesiog kai dildai į nagą. Turim visokių piešimo dalykų, čia taip pat jau yra
piešimui nėra būtina, bet aš mėgstu daryti visokius dalykus, tai tiesiog plonas teptukas štai toks. Su dildėm yra toks dalykas, aš turiu, matėt ir gavau, ir šiaip aš turiu tokias juodas, ne? Jos grinai yra vienkartinės, man 10 nagų pasidarau, aš galiu va jėmes, nes jinai buvusius širkšti, dabar yra visiškai, matot, balta nagėlė ir panašiai. Jos tikrai netarnauja daug, tai jeigu tokių perka, tai prisipirkit daug vienot. Bet va šitos dildės, būtent šita firma, žiauriai geros dildės ir jos tikrai tarnauja ne vieną setą. Žiauriai, tikrai rekomenduoju, čia yra ne tokia širkšti pusė, šita yra širkštesnė pusė. Bet eik tu sau su jom šlifuojasi kaip, nežinau, per sviestą. Dar poros dalykų neparodžiau, tai kaip perkat gėlį, pasiteiraukit, pasižiūrėkit, ar turės tokio skysčio. Jisai, nežinau, slip solution vadinasi. Aš turiu tokią vat stiklinaitę ir įsipilu. Žodžiu, ant teptuko, kai imsit gėlį ir būsit pasidėję gėlį ant savo nago, vat čia vat mirkot. Ir tiesiog kažkiek pamirkai ir tada tiesiog gėlis, nes jis yra vis tiek sustingęs. Šitas dalykas šiek tiek jį suminkština ir geriau formuoti, bet šito dalyko jums tiesiog prie šepetėlio lips. Tiesiog, nežinau, bus žiauriai sunku dirbti, tokio dalyko nepraleiskit pro akis. Sumokėkit porą eurų daugiau, nes, sakau, be šito dalyko užsiknysit. Kiti dalykai. Būtinai lampą turėkit, čia išmėginsim šitą AliExpressinę lampą, čia net kai įkiši užsidega, ant tiek jinai cute. Tada išmėginsim šitą, kaip vadinasi, drill. Nenaudosiu pačiam nagui išveisti, o naudosiu jau arkai padaryti. Manau, tikrai žinot, jeigu su gėliu daro, tai daro vat su štais trafaretais. Aš su jais nelabai žaidžiu, nelabai mūku. Tai yra jau pažengusio manikiūristo darbas. Pradžio mokslėm siūlau turėti formelių. Ir nepirkit nagų priklijuojamų. Formelė yra daug labiau užlinkusi. Visą laiką būna daug labiau užlinkusi. Ir turi štai tokias ausytės. Kad atskirtumėt, kad čia yra galas. Aš net iš savo patirties sakau, kad man ilgiau nagai laiko ir stipresni yra su polidžiau. Ir lengviau tikrai dirbti. Atsimatavau formeles, atsimatuoti yra tikrai lengva, bet tai būtinai turi būti iki abiejų šonų. Manau, parodžiau vis tiek iki abiejų šonų, kad būtinai užeitų. Bet ne kad liptų ant nago, tiesiog užeitų. Ir be spaudimo dedam. Matot, va tas, ta tuštuma, kuri lieka, nes tas nagas, sakau, jis yra išlenktas tam, kad būtų vietos gėliai. Žodžiu, jis yra išlenktas, jūs neturit prispausti ir tada matuoti, nes tada vis tiek lankstysis plastikas. Jūs turit tiesiog pridėti prie spaudimo ir kad ta tuščia vieta ir liktų. Nu, žodžiu, ir taip atsimatuojat visus nagus. Kuo geriau atsimatuosi, tuo paskui bus lengvesnis darbas su gėliu. Aš manau, aš gal einu dirbti tiesiog ir užmesiu kokį voiceoverį ir paaiškinsiu, ką darau. Tai va, kaip ir sakiau, užmesiu voiceoverį. Tai pasiėmam base coatą, čia tiesiog bazė skaitosi. Ir tiesiog ant paruoštų nagų nuvalytų, tapam base šitą kautą ir labai kažkokius storus sluoksnių tikrai nereikia, kaip matot, aš nuvalau vis tą perteklių ar kažkas tokio. Ir svarbiausias dalykas, va šitų nagų, kai jau nusilkosit su bazė ir įkišit lempą ir panašiai, niekur jų nebegalima nei po vandeniu, nei kažkaip nedėkit prie jokių pukų, nes viskas lips prie jų, kol bus pabaigti nagai tol, viskas lips prie tų nagų. Tai pasiėmiau polidžel, kaip matėt, pasiėmiau tą taptuką ir pradedam dėti ant formelės tiesiog. Pasiėmiau pakankamai daug, nes nykštys visai daug reikalauja gėlio. Tokį kabuliuką, ką aš jau toliau darau. Tai va, dedu į formelę gėlį ir tiesiog, kaip matėt, net netrodo, kad kažko uždėjau. Tai tiesiog dar pasiėmiau ir tiesiog taip formuosit ir dėsit. Aišku, per daug nenaudokit to gėlio. Ir vat pasiėmėt iš karto tą skystį, kur rodžiau, ir tiesiog dirbat su juo, ir matot, tikrai minkštai spaudosi taip, ir darosi formą ir panašiai, nes taip priliptų tiesiog prie taptuko. Ir dabar tiesiog išformuokit ilgį, tiesiog kokio ilgio norit nagas, kad būtų, ir nes paskui bus sunku jau pridėti ilgį, bet bus mano. Aš jau turiu tokį dar kaip sektuką, su juo prispaudžiu. Tas sektukas nėra būtinas, bet tiesiog reiks tada su pirštu prilaikyti. Išlyginu čia šiek tiek arką, kad nebūtų ten taip jau baisiai. Dedu į lempą. Pirmai minutį su šito daiktu, po minutės nuėmu.
ir tada dar 2 minutėm kažkur, kad tikrai gerai sustingtų. Tai kai jau sustingo, čia pats labiausiai fainiausias tikriausiai dalykas, tiesiog džentu labai taip atsargiai patraiškom tą plastiką, kad jis susimtų ir mato tiesiog atšoka. Ir man čia yra tokių bėdyčių, ten dobytė atsirado ir tiesiog gerai, nes galėsiu jums parodyti ir matot, jis taip žemyn eina, bet mes viską nusidildžiuosim ir panašiai, čia nėra tokia didelė bėda, bet vat turim ilgį, turim tokią kaip ir formą. Ir tiesiog jis toks planytis, todėl dabar formuojam toliau tokį storesnį, gražesnį nagą. Kaip matot, šito plono nago aš visiškai neliečiu dar su dildę, dėl to, nes jis tikrai dar yra toks per plonas stipriam dildžiavimui. Jeigu labai reikia, galit, bet tikrai atsargiai, nes tiesiog galit nulaužti, o vat aš įsidėjau tada storesnį sluoksnį, vėl kišau po lampą ir kaip matot, dabar galiu dildžiuoti ir panašiai, ir čia aišku yra su greit, tą norėčiau, kad greit iš tikrųjų dildžiuotusi. Bet tiesiog apeinu visiškai, darau formą, ploninu jį, tiesiog dirbkit, čia bus sunkiausias darbas realiai, kuris ilgiausiai laiko užima nagų darymą. Turiu nagus ant savęs ir nieko vakarė nefilmavau dėl to, nes pradėjau filmuoti, nu, turimeniai buvo pasakyta kamerą, kad viską filmuotų, bet kažkurio laiku tiesiog išsijungė dėl to, nes pilna atmintis buvo, aš to nepastebėjau. Bet nieko tokio, man atrodo, aš tikrai spėjau parodyti patį procesą ir ką reikia daryti. Dabar turime visus 10, tai dabar bus lakavimas ant mano nagų ir net džedžinkit taip jie ilgi, bet aš man patinka ilgi nagai. Ir darysiu, manau, šitą lakavimą, nes aš neapsisprendžiu kokį. Ir tiesiog, aišku, aš tų baltų nagų ir turėsiu ir viską. Ir štai tiek spalvų turėdama, tiek darausi baltą manikiūrą. Kai taip pagaliau susiradau viską, ko man reikia, tai pasiėmiau 2, nes dar neapsisprendžiu blizgučius. Šitokią ir šitokią spalvytę. Gal gerai nesimato, bet žodžiu, vienas sidabrinė, kita ir žavumą tokia, tai žiūrėsiu, kurios labiau nori. Baltas spalvytė, žinoma, ir dar tikrai nėra būtina, bet aš patį savo nagą dar ten, kur realiai jo visus tiesiog nusvarkosi tokią spalvytę, jinai tokia beveik peršvečiama, bet ten tokį žavumą uždodė. Ir kadangi pas mane gėlis, jisai realiai nusilakos su topu ir gali persišviesti mano pačios nagas, man tada kažkaip keistai atrodo, kad matos nagas, tada tipo piešinys ir tipo kažkaip keistai atrodo. Tada tikrai irgi nebūtina, galite naudoti paprastą baltą laką, turiu gėlių piešimui, tai pasiėmiau baltą spalvytę, tiesiog su ja gražiau piešiasi. Ir of course gems sidabrinių pasiėmiau, kaip jūs sakėjote. Tai dalykas, kurį labiausiai dabar naudosime, yra štai toks, nežinau, teptukas plonas. Aš šiaip piešinę moku, tai man atrodo, aš čia supeiksiu ir nebedarysiu to, bet... Tai va, kaip ir sakiau, čia šitas tepsas nėra būtinas, bet tiesiog, manau, kadangi gėlis toks piškiai peršviečiamas, aš susilakuoju tokią spalvytę, kuri tiesiog šiek tiek atrodo natraliai ir nepersišvies mano pačios nagas. Ir mano tikrai tokia labai mėla, net tik tokius nagus turėtų būtų visai faina. Ir šitie nagai taip pat bus lipnus ir po vandeniu jų, kol nėra topo, negalit kišti. Ir čia jau prasideda piešimas didysis. Tai tiesiog reikia daug kantrybės ir kad rankos nedrebėtų. Čia jau rodau, kad pabaigiau nupiešti su baltu laku ir kad naudosiu tą sidabrinį jau šalia piešti, kad tiesiog tą įvaizdį sukurt galo. Ir, nu, taip pat taip gavosi, bet žodžiu, taip gavosi, kad aš topą užsilakavau ir mane sustingo, prilipo visko ir tiesiog disaster kitchen atsitiko, turėjau viską nusivalyti. Ok, tai situacija tokia, kad čia dabar yra disaster kitchen ir mane patiko, kaip aš pasidariau su tos nagus ir aš tiesiog ką tik juos nusišlipavau ir dar skubėdama į vairavimo
pamoką nuslaudžiau vieną nagą. Tai, ja, nusivariau ką tik viską. Čia tai darom viską iš naujo. Ir dar reikia užsiauginti, prisiauginti vėl šitą nagą. Tai toks, bet okay, we doing, susitiksim, nežinau. Viena ranka dan, dabar jau. Ką tik pradėjau antrą. Am I tired? Yes. Okay, tai jau vakaras ir kaip matot esu su nagais. Tai pasibaigiau, varysiu su draugė taip susitikti, tai parodau prieš išvarydamą. Tai tiek, tikiuosi, kad kažkaip pravertė šitas video, jeigu ne. Ir jeigu norit kokio nors detalesnio kažkas tokio, tai galite toliau paprašyti. Ačiū, kad žiūrėjot. Sumatysim kitam video.